Nieko, šiandien sustabdėm jų lyderius ir buvo nešvaistėm savo atakų. Jos buvo tikslingos ir paruoštos ir su idėja. Tai šiandien tą įgyvendinom. Labai man patiko šiandien žaidėjų požiūris. Mėgavausi jo ir turim rezultatą. Paskutinėse trijose rungtynėse Nevėžis metė vidutiniškai 95 taškus. Tai norėjom juos bent 20 taškų nukirpti. O pagrindinė to pražastis jų polimo pagerėjusi yra TJ Starksas. Tai šiandien pavyko jį sustabdyti. Tam turbūt intensyviai ruošytės, nes kai jis buvo paliekamas vienas prieš vieną, pusiau kraštuose esantį žaidėjų pasirengė visada. Galim geriau, šitą teisingai pastebėjot, šitą mūsų buvo idėja, bet visą laiką mes treneriai norim kažkiek geriau, kažkiek efektyviau, kažkiek idealiau. Jie vienu metu ten antram kilniui 6 taškais pirmavo, ar tada toks lengvas atsipalaidavimas, trumpalaikis buvo, ar kas? Ne, tai sakau, prieš rungtynę sakiau tam interviu, kad gerai treniruojama komanda, turi tikrai gerų žaidėjų, kurį mums reikia kiekvieną jų vertinti. Jie pataikė savo metimus, kažkur rizikavom, bet paskui pradėjom sąžingai gintis, nes jie gerai jautėsi, tie backupiniai žaidėjai. Tai tiek Dualą pataikė šiandien, tiek Murauskas pataikė, todėl turėjom biški jiems didesnį dėmesį skirti ir tiek. Ar patekitas, kad prieš KMT finalo ketvirtą tai buvo kaip gera treniruotė, gera repeticija? Labai patenkintas. Turėjom keletą sunkių rungtynių, keletą sunkių išvykų ir keletą sunkių treniruočių, tai šiandien tikrai labai patenkintas kiekvienu žaidėju ir svarbiausia komanda. Bet Džervisas Viljamsas, tiek man atrodo, dar tikrai toli gražu netoks, koks buvo prieš traumą. Kaip ir KMT finalo ketvirtais bus geresnės formos. Bet jis irgi toli gražu netoks, koks jis buvo spalio mėnesį arba koks jisai buvo pirmose rungtynėse po tų visų nesąmonių. Tai pirmose rungtynėse jis vienoks, antrose kitoks, ten jau vėl geriau, Tenerife irgi mum padėjo ir šiandien manau, kad neturim tam, kad jis čia mums būtų pagrindinis skoreris. Jisai šiandien kas, 8 taškai, 6 atkovoti kamuoliai, 3 puolime, Neblogai. O gal yra naujienų dėl būsimo naujoko, ten iš Ukrainos bėga dabar legionieriai? Niekam negirdėjau, kas čia link mūsų bėga iš Ukrainos. Klauskite Donato Zavacko, šiaip aš negirdėjau. Nori ką paklausti? Dėl Keneto Smito situacijos tiesiog ilsinamas ar kažkokius sužeidimus? Absoliučiai taip. Tiesiog ilsinamas ir antradienį mes rytoj turim day-off, antradienį sportuoja. Vaido Kariniausko 15 rezultatyvių perdavimų turėtų būti paminėtina. Kiek tai yra gerai turėti skirtingą tokį žaidėją nuo Keneto, kuris daugiau ant savęs ėmas iniciatyvos? Nesutikčiau, kad Kenetas įmasi ant savęs. Jisai visų pirma nori įtraukti komandos žaidėjus ir tik tada, kai mato kažkam neina, tada jis įmasi tą atsakomybę, ką mes raginam, netgi kartais tos atsakomybės jam imti. O Vaidas, taip, jis kitok žaidėjas. Šiandien labai mėgavosi aikšteliai ir šiandien pamatėm tikrai Vaidą. Jam reikėjo tokių rungtynių, labai džiaugiuosi už jį. Ir atrado visus, kas buvo laisvi, tai manau, kad žaidėjai su jo žaisdami aikšteliai šiandien mėgavosi. Labas vakaras, daug nieko neprikalbėsi. Skaudus pralaimėjimas, daug tokio važiavimo žemyn ir atrodo jau nebesukontroliavom, paskui iš vis nieko, kas atsidarė visos įmanomos situacijos, tiek tritaškai greitos atakos po krepšių. Prastos rungtynės, gal tik tai ten pusantro kėlinio kažkiek tai parodėm tą gražesnį žaidimą. Tokie, bet paskui nuo antro kėlinio vidurio tai tik tai tokios neigiamos emocijos. Bet gal galima kažko pasidžiaugti, tarkim, Murausko rezultatyvių žaidimų ar dar ko nors? Ne, tai tu gali džiaugtis tai žaidėjais, kurie įmėtė daugiau taškų, tai Dualą ir Murauskas yra 17 mečių įmėta 19 ir 17. Tai mes dėl to tai džiaugiamės, bet yra komandos interesas. Daug yra tų momentų, kur atrodo galim ir pasidžiaugti, bet norėtųsi bendro pačio vaizdo geresnio. Dualai
iki šių rungtynių per visą sezoną buvo įmetęs 3-3 iš 30. Vieno šiandien pataikė du, gal jis labai daug dirba dės to žaidimo elementų. Daugiausiai komandoje dirba, tikrai taip. Mm-hmm. Bet aš niekada neakcentavau jo metimo ir jisai tą žino, mes pilnai pasitikim jo ir jisai turi mest ir jisai mest. Jam pagrindinio dalyko reikia tik tai patikėjimo, kad gali juos pataikyti. Ir šiandieną džiaugiamės dėl tų dviejų, ten procentai, aišku, 33 nėra labai gerai, bet žinant, kad iki šiol metė 9%, tai trigubai geriau. Šiaip Marius Valinskas, neatpažįstamas, buvo vienas rezultatyviausių žaidėjų, gal jis sirguliavo ar šiaip jam jo dadė? Tiesiog prastos rungtynės Mariui. Pradžia nesusiklostė ir tiesiog, bet tai pasitaiko visiems, vėlgi tai Marijos amžių žiūrint irgi jaunas žaidėjas, tai negalima tikėtis visą laiką stabilaus žaidimo ir kiti nesužaidė ir Richardas galėjo geriau ir aišku paskui mes jau patausojom, nes už mažiau nei 48 valandų turim vėl rungtynę su Tenoj, tai turėjom jau pradėti žiūrėti ir į minutės. Dėl TJ Starks atrodo 19 metimų, bet 7 pataikyti procentas toksai neįspūdingas. Kiek galbūt norėtųsi tų protingesnių sprendimų iš jo ir apie tą tranziciją iš amerikietiško krepšinio? Kaip jam jinai pavyksta? Žiūrint į šias rungtynės, jo procentai yra prasti, jis pats tą žino, o bendrai jo procentai yra tikrai aukšti, geriai, išskyrus gal tritaškius, kuriuos pagerino. Paskutintas dvi rungtynės šiandieną dėjo 4-0, bet matot jūs patys, TJ apeina bet ką viens prieš vieną. Realiai tai jokio skirtumo, kas dengs. Ir šiuose rungtynėse jis bet ką apeina. Ar tai gynėjas įdengia, ar didelis. Esmė yra prieimimo sprendimų, kai ateina pagalba. Jisai jos momentais priema geriau, momentais blogiau, bet čia yra ta tranzicija į Europos krepšinį. Nes nu, varžovai ruošiasi, varžovai žino, kad dabar mūsų tas varikliukas ir daugiausiai kamulio rankose turi jisai. Jie ruošia skirtingas gynybas, ar tai dvigubinimas viršuje, ar tai įmas per apačią, ar dar N variantų. Tai mes treneriai bandom pasiruošti, mes bandom spėti kartais, ką varžovai gali pritaikyti, kokią gynybą, kartais pataikom, kartais ne, bet gale vis tiek turi žaidėjas priimti sprendimą. Ir aš nesakau, kad jisai daug jų priema prastai, bet tikrai yra kur tobulėti ir manau, kad jisai tą daro, momentais geriau, momentais blogiau, bet jis nori klausyti, tas svarbiausia. Apie Murauską dar šiek tiek. Na, akivaizdu, kad 17-metis yra vienas ryškiausių savo kartos talentų. Kur galvojat, jam šiai dienai reikėtų dar daugiausiai pridėti savo žaidimą? Visur. Aš tai sakyčiau visur. Ir jis pats tą žino ir pats irgi, kaip ir dualą, dirba. Labai daug dirba. Ir metimas, ir žaidimas nugara, ir driblingas, ir gynyba. Tai tau žinom, jam 17 metų. Tai normalu, kad jisai turi dar daug kur dirbti. Turbūt nėra nei vieno, pradedant Dončičium, Musa, ar kai buvo, ar dar Rubio, nu, tausime, jie labai geriai, bet vis tiek turėjo minusų ir turėjo dirbti, tai Mūras neišimtis, bet džiaugiamės labai jo progresu ir tik tai, kad nebūtų vėl tas toksai rungtynės geros kelios, tada prašiau išsimušo, tai labai tikim, kad jisai jau už 48 valandų galės rodyti panašų žaidimą. Dominikas Stanionis irgi toks užsivedęs šiandien lakstė, čia gal tas faktorius, kad žaidžia prieš rytą. Ne, jeigu žino, Dominika jis visada taip žaidžia, jis vasarą rinktiniai pas mane buvo, jis taip žaidė, jisai žaidė ir praeitas tas kelias rungtynės jau kur debiutavo su mumis, tai jo energija yra, jis tą turi, tai mes iš jo to ir norim, dar šiek tiek gal gynyboj šiandieną net kaip tik, sakyčiau, prisibijojo ryto pradžio, ypač pirmose dviejose keliniuose tas minutės, kur žaidė antroji pusė, jau šiek tiek įsidrasino, daugiau spaudė kamuolį, ko iš jo norim.